Eilėraščiai iš spaudai rengiamos knygos Juodoji dėžutė. Kryptis. Tik lengvi lyg būtų nubėgęs juodas katinas pėdų punktyrai, o toliau blaškosi po mano smegenų žieves svetima atmintis lyg pelė, kurios niekas negaudo, o man irgi nereikia. Dar toliau pėdos visai išsitrins, akinančiai pražys laidotuvių gėlės ir kiekvienas žiedas sveiką vaisių užmegs. Štai tada ir suprasi, kai išnyksta kryptis, viskas dar tik prasideda. Buvo sekmadienis, perrištas juodu kaspinu, tą vakarą žemė be Dievo, tik dieviškai moteris glostė kekes vešliuose vynuogynuose. Netikėjau, kad vynas tirštėja lygiai taip pat, kaip nostalgija viena iš pirmųjų meilių. Tarp tų moterų jos nematau. Galėčiau diriguoti varinių pučiamųjų orkestrui, į ugnies mūšį vesti medinių kareivėlių kariuomenę, iškentėti, kai mane tryps perėjos zebrų kaimenė. Vėjas neša mano šešėlį į patį banaliausią pasaulio miestą. Taip, jūs atspėjote, į Paryžių. Štai fotografijoje prie bokšto nerandu Eifelio. Laikas išgraužė. Tačiau tiksliai atsimenu, kaip girgžda tarp sijų įstrigę žaibas. Neatsimenu nė vienos paryžietės, tik tą besiblaškantį žaibą, dangaus žibintą, tapusi kankiniu, kurį geležis karpo į skutelius, o matau, suplėšai paskutinį mano meilės laišką, bet vis vien galėčiau dar sykį stebėti, kaip ugnies mūšyje pasiduoda paskutinis mano armijos kareivis, melsti lietaus, kad prilytų visus varinius pučiamuosius, užmiršti, kad į prarają sukrito perėjos zebrų kaimenė, išsiųsti tau laišką, nepakeistų turiniu, paliudyti. Dievas buvo, su kaspinu ant akių, tarp tų moterų motina dingo. Dėžutės variantai. Pirmas. Gal kavos ar migdomųjų, gal ką nors daryti su savo mintimis, gal uždaryti save į dėžutę nuo angliškos arbatos ir išsiųsti į Magadaną su išperkamuoju mokesčiu, su mintimi po minties, ten šalta, nėra jūros ir jachtų, ten kitaip norėsiu saulės. Norėsiu, kad ji saulė plauktų toli, kad neštųsi mano mintis, o šamanų galvose įtaisytų mano tikėjimą, išgyventą, išduotą, konkretų kaip arešto orderis, kaip mano nuotrauka su užsiūta burna, kol išmoksiu skiepyti savo tėvynę iš duonos minkštimo nulipdytiems lokiams ir prižiūrėtojams. Štai tuoj pabirsiu iš tos dėžutės vario ir geležies dulkėmis, imsiu skambėti, kaip skamba kertamas kedras, arbatos, garuojančios, aromatingos, bent 365 gurkšnius per 25 metus, kad šaltis sulėsėtų kokiais 24 Celsijais, kad nors 2 Celsijais prigesintų kūno karštį. Antras, ką tu galvoji tą dieną, tą kitą vasaros dieną? Nežinojau, kur esu, buvo šaltoka, pasroviui plaukė prūdijusi barža, o berniukas stovėjo ant denio, prisimenu, rankose laikė meškerę. Upės paviršiuje neršė negyvos žuvys. Kapitono kajutėje mintis po minties skverbiausi į degtukų dėžutę. Norėjau tapti vienu iš tų, kurie liepsnoja trumpai, bet ryškiai. Norėjau, kad kapitonas nusidegintų pirštus. Ta akimirka, kai netikėtai išniro saulė ir palietė mano raukšlėtą kaktą, berniuko rankose užsidegė meškerė, o nesugautos žuvis, visos negyvos, mano raukšlių upėmis plaukė prieš srovę,
skaudėjo prisiminimus ir tėvynę. Ta kitą dieną, tą šaltoką vasaros dieną, pristigo spirito gurkšnio, kad prisikelčiau ir nusiėmęs nuo riešo laikrodį, sviesčiau į būsimai nebūtai laiką, kur iš ledo kyla violetinė šviesa virš berniuko galvos, virš berniuko. Laikrodis jau buvo išsilydęs. Priesaika. Užrištomis akimis yrėmės kreivojo atvaizdo ežero, ieškojome kranto, visur virš mūsų dangus, kalbėjomės apie dingusius be žinios. Kaip Dievą myliu, tik patys savo nebuvome nuobodūs, tikėjome laimingomis išimtimis, o su kiekvienu mostu mirdavo po 37 sekundės iš pažadėtųjų 36 metų. Prisiekiu brandeliukais. Tada nė nesapnavau tokio adreso babki.org. Tik dabar įsikirtau į formatą, o ką su juo veikti. Pasiilgiau balto asiliuko, pravardę Džefas, su kaklaskarė ir lenoniškais akiniukais. Naktį Rygos aliejiniais dažais jį nupiešėme ant akmens, šalia amžinosios ugnies. Ar jis dar gyvas? Kaip Dievą myliu, bandau užuosti jo kontūrų kvapą, bandau prisiminti atstumą tarp 2 tablečių pakuotėje. Jis maždaug toks, koks buvo tarp 2 seselės, kuri mums atvėrė morfėjų krūtų. Prisiekiu brandeliukais. Dabar išpūsdamas vyšninio tabako dūmus, į nuogai nutapytą Venerą, matau tą seselę, o iš elektros lemputės veržiasi skausmingai tobulos ateities klastotės, skleisdamas tokią pat šviesą, kaip morfijaus dozė praeityje. Nenuskausminsi viso gyvenimo, visų šventų ir švenčių, pasibaigusių muštynėmis dėl seselės. Kaip Dievą myliu, jie miegojo su visais iš eilės, o kaip švytėdavo jos veidas, to niekada nesuklastosi. Jos akių obuoliai pulsavo, dieną ji negyveno, buvo per daug gailestinga. Babki.org. Į burną nebegrįžta džemo skonis, bulgariško džemo, su rožių žiedlapiais ant baltos suknelės, o gal paklodės, irgi skleidėsi rožės, gal koks 1000 žiedų. Galvojau, kada nors imsiu ir suskaičiuosiu. Ateidavo ruduo, praeidavo. Virš mūsų ir po mumis liko tik dangus ir buvusi mėlyna, romantiška vėjo ir jūros spalva, su pigaus vyno dėmėm per saulėlydžius. Prisiekiu brandleriukais. Pagal jas atpažindavome saviškius ir tuos, kurie išskyrus mus gyveno teisingai. Niekada neužmiršiu, kad gyventi teisingai buvo baisiausia netiesa. Prisiekiu. Kraujo dėmėm iš kadaise prakirstos lūpos, baltasis Džefai, asiliuk nutrintais brandleriukais. Štai šiandien sėdžiu ant kranto, kaip Dievą myliu, tarp dingusių be žinios. Už mane kažkas vis dar liūdi, kad pasibaigė liūtis ir išsitrina Lietuva iš fosilkų, kurios nežydės mėlynai. Nors girdėsiu, kaip žydi radijas pilna žodžių, nežinau apie ką, tos kalbos mano ausis nemoka. Laimė, užčiuopia pirštais agelį iš kukučio kepurės, jie mane lyg per Lietuvą kalbina, o lašiuką lyja iš čiaupo, o varge, be dangaus tas lietus ir be aukščio, bet lyja ir pakyla lėktuvas iš pušynų juodų, lyg vosilka.